Penktoje vietoje Rokas Giedraitis. Lietuvos ryto aitvaras kyla virš Žalgirio krepšio ir tildo Kauno krepšinio mylėtojus. Rokas Giedraitis krauna kamuolį Kauno Žalgirio komandos krepšį ir didina Lietuvos ryto persvarą iki vieno tolimo metimo. 32-29. Ketvirtoje vietoje dabar jau buvęs Neptūno pasididžiavimas Arnas Butkevičius. Jūsų dėmesio į filmuotą medžiagą, kaip Arnas įskrenda į Lietuvos rytą. Arnas Butkevičius pavogė kamuolį, įsibėgė ir grūda kamuolį, dar jis iš viršaus. Arnas Butkevičius tarsi ant sparnų ir visas toks jo sezonas. Trečioje pozicijoje Rokas Giedraitis ir Martynas Echodas savo paties saugumo sumetimais traukiasi į šonus. Žalgirietis Brendonas Deivisas tikrai nepasikuklino. Girdžiūnui reikės vietos. Čia akrobatiškas Brendono Deiviso dėjimas kairė ranka. Sumis. Antroje vietoje vienas svarbiausių Lietuvos ryto pergalės Kaune momentų – Martyno Echodo pareiškimas Kevinui Pangosui. Galvok kažką naujo. Čia ir Pangoso kylantį metimą nupučia Martynas Echodas. Ir pažeista vidurio linijos taisyklė. Gražiausių savaitės epizodų viršūnėje ir vėl Viačeslavas Bobrovas. Arturas Ausėjis kamuolį pakabino aukštai, bet Ukrainos rinktinės polėjui per aukštai nebūna. Tai nebuvo pats geriausias sprendimas. Ausėjis kabina kamuolį Bobrovų ir žveriškai viršų kyla ukrainietis. Patiko mano dėjimas? Palaikink.